Sveiki, šiandieną pas Duomenų dėdės svečiuose turime Tomą Mošką. Jis yra vienas iš Turing College įkūrėjų ir šiuo metu jis CPO, tai yra Chief Product Officer, jeigu nesuklydau. Nežinau, kaip šitas verčiasi iš tikrųjų į lietuvių kalbą. Tai, bet čia gal Tomas papasakos, kaip žino, kaip oficialiai vadinasi jo pareigos. Tai Tomą iš tikrųjų pasikviečiau pačiam sužinoti daugiau apie Turingo koledžą, kaip vystosi, kaip pasikeitė nuo mano paskutinio pokalbio su Giedrium, apie naują kursą pasiteirauti, pasižiūrėti, kaip sekasi ir panašiai. Tai man iš tikrųjų buvo įdomu sužinoti ir apie patį Tomą ir kaip atsirado jų pas juos visus kurti tą pačią Turing koledžo idėją. Ne? Tai gal Tomai galėtum trumpai arba kiek išeis, žinai, išsiplėsti, papasakoti apie visus šitus dalykus. Ne, žinoma, labas Tomai. Tai iš tikrųjų ta visa pradžia kažkaip labai natūraliai pas mus atėjo. Ir galbūt čia tuo mes ir esam labai laimingi. Ir kaip sako, kad versle daug laimės yra, tai aš kažkaip šventai tikiu, kad čia ta mūsų laimė ir prasidėjo, kada mes pradžioj radom savo įdomią kryptį. Ir iš tikrųjų tai prasidėjo labai senai. Aš buvau tuo metu universitete, kūriau studentų organizaciją irgi mokinti apie technologijas. Ir nes tuo metu to nebuvo mano universitete, šiek kurį laiką dariau tai, tada mūsų pažindino bendras pažįstamas su Luku ir Benu Lietuvoje jau. Mes tada čia susipažinome ir kažkaip tai labai mums patiko dirbti kartu ir nusprendėm toliau judėti tą švietimo kryptimi. Ir po daugybės projektų ir net nežinau kiek tenais metų, galbūt kokius mes 4 metus dirbome kartu, gal 5 tuo metu. Mes Turing College idėjas jau pakankamai ankstyvai pradėjom formuoti. Tai netgi vadinosi Turing University pirmai ir kažkaip ten vos ne paskutinę minutę nusprendėm kitaip vadinti, bet dirbant švietime tiesiog pradėjom matyti dalis, kurios mums atrodė nelogiškos, kad jos neveikia. Mes dirbome prieš tai ir mokyklose, mokėme moksleivius programavimo, tech žinių, daugybę darėm bootcampų, kursų, taip toliau. Ir kažkaip su laiku pradėjau pastebėti tam tikras tendencijas ir galvoju, kad nesąmonė, kad taip yra ir pasaulis galėtų būti gražesnis šiuo aspektu. Ir iš tikrųjų mus labai paskatino tuo metu COVID'as padaryti tą šuolį. Ir čia buvo 20, man atrodo, kovas, kada ir Lietuvoje prasidėjo visi lockdownai. Ir kadangi mes dirbom su fiziniais mokymais tuo metu labai daug, natūraliai viskas užsidarė, viskas pasikeitė overnight ir labai paskatino mus tą perimą padaryti. Man atrodo, 20 birželį mes visą komandą perkeliame tada ant Turing College, visą kitą uždarinėti pradėjom ir sakėm, jau viskas, tada jau dirbam ant koledžų. Bet tai bendrai paėmus, dar ir apie tas idėjas, gal labiau kokios jos tenais buvo, kad mes sakėm, kad vis skaudėjo mums, kad jų nėra. Tai pažiūrėjus iš toliau į švietimą, iš tikrųjų labai didelė limitacija yra mokytojai, instruktoriai ir panašiai. Tai yra žmogus, kuris moko. Ir iš tikrųjų pasaulyje tai nebeleidžia augti toliau, nes beveik visos institucijos su tuo vargsta, kaip čia rasti žmonių, kurie galėtų kokybiškai mokyti, norėtų tai daryti, bet netgi jeigu turi labai daug mokytojų, kurie yra gabūs, nuostabūs ir puikiai tą gali daryti, atsiranda labai didelis sunkumas tą kiekį suvaldyti. Dėl ko jokie universitetai beveik nebeauga arba jie auga labai lėtai. Aš pamenu universitete, kada buvau, jie sakė, mes čia norim, net nepamenu, galbūt padvigubėti, kažkiek tai 10 000 studentų pridėti. Ir 10 metų planas mums statyti naują biblioteką, naują ten pastatą čia, naują pastatą tenais, ir buvau nesenai, ir pastatyta. Ir atsirado ten, sakykim, tie, bet labai sunkus skėlinimas yra. Tai mes Turing College pradėjom su šitom 2 mintim. Pirma, kad švietimo procesas būtų labiau decentralizuotas nuo mokytojo. Tai nereiškia jų atsisakyti, tai reiškia įgalinti juos viską daryti greičiau. Ir tuo unlockinti tą administrative costs dalį, kad jos neatsirastų. Reiškia, mes turim sugebėti augti, neauginant mūsų kaštų, tik prižiūrėti visai mokyklai. Okay. Actually makes sense. Su tais pačiais mokytais, aš kaip mano, pavyzdžiui, paties mama yra mokytoja ir kaip pasiklausai, kaip ten kas vyksta, kaip paskui sako, liekam tik veteranai, naujų neprisitraukiam ir tada įsivertini, kad iš tikrųjų ir sunku ir pritraukti gerus.
o jeigu dar, žinai, tas yra kontaktinis darbas, pavadinkime, ne, jis yra dar sudėtingesnis iš tos vietos. Ir vis tiek tu įstatai žmonės į tam tikras ribas, rėžius, nu, tokia bandai dėžutį įdėti, nes tu išsėdėti, žinai, tas kem 5 minutės. Tas irgi sunku visai. Kas manau, kad, žinai, tas, pavadinkim taip, nuotolinis iš dalies mokymasis iš tikrųjų duoda daugiau laisvės ir gal kiekvienam to tokio savo tempo nusistatymą, kas iš tikrųjų yra labai fain. Okay. Taip, ir mes labai netgi prilyginam tai transitionui iš traditional taxis į Uber. Ir iš esmės palyginimas yra pakankamai panašus, nes būdavo labai sunku scalinti tai, nes ten dispečeriniai tada sujunginėja, schedulina, kas kada bus. Aš manau, nesenai netgi Boltu važiuodamas kalbėjau su vairuotoju, tai jo, sako, turėdavau raciją ir pasako adresą, aš sako, žemėlapį ieškau, kur tai yra, ir pirmas rezervuoju, kad, nu, tipo, aš pasimsiu. Ir sako, važiuoju aš tada į tą, nu, tai va, sako, taip ir būdavo, ten sėdi staraciją ir žaidė. Bet tai va tas perėjimas iš tikrųjų, jis jau kurį laiką, kaip čia, švietimas jo reikalauja irgi, nes švietimas lygiai taip pat negali skėlinti. Tai dabar taksi, Uberis, Boltas kartu sudėjus Lyftas veža neįtikėtinai didelį skaičių žmonių, kas nebuvo įmanoma to padaryti prieš visą šitą telefonų, inovaciją, taip toliau, taip toliau. Tai mes absoliučiai taip pat tikim, kad bus su švietimu, tik tai problema yra daugiau dėstytojose ir tame skėlinime, ir tada pasaulis galės išmokinti daugiau žmonių bendrai paėmus, nes dabar mes esam labai limituoti. O jeigu mes esam limituoti žmonių kiekį, kuriuos galim ištreininti, reiškia, pasaulis bendrai paėmus negali pereiti vis labiau į educated pusę. Tarkim, Nigerijai yra ten, bijau sumeluoti, 200 ir 300 milijonų žmonių, be galo didelė valstybė. Ir, sakykime, tokia parallel universe įvyksta, kad jie tampa labai turtingi. Nežinau, randa naftos ir visi super tampa turtingi ir jie gali sau leisti aukštos kokybės švietimą. Dabartiniu scenarium jie atimtų švietimą iš kažko kito, nes tiesiog nėra daugiau vietų. Mūsų tikslas yra, kad jiem nereiktų atiminėti švietimo vietos iš niekino, tai būtų papildoma švietimo vieta ir mes bendrai kaip pasaulis galėtume būti visi labiau educated. Okay. Čia paminėjai taksistus, ne, man tada natūraliai, žinai, kaip dėstytojai taksistai, ne, iš dalies, nu, iš tos ieškau paralelės, ne, ir man tada natūraliai kyla klausimas, nes, nu, pavyzdžiui, anksčiau su tais pačiais taksi, ne, iš dalies būdavo labai daug kas priklauso nuo pačio vairuotojo, ne, ir tiek jų žinios, tiek orientavimasis mieste, ne, ir tokia, nu, tikrai nelengva, žinot, kai kitose šalyse dar, pavyzdžiui, yra ir tie egzaminai, ne, kad realiai, kad žinotum, kurioje vietoje važiuoti be jokių tikrinimų, be nieko, tam atrodo, UK šitie dalykai vyksta, gautum taksisto licenciją ir panašiai. O žinant su dabartiniais tais pavėžėjimo paslaugom, ne, Uberis, Boltas, tam vos ne bet kas, žinai, užsiregistruoja ir vežioja žmonės, ne, su navigacija viskas ok. Tai man tą klausimas, ne, tai kaip jūs sprendžiate šitą problemą, kad jūsų šiuo atveju šitie dėstytojai arba žmonės, kurie padeda žmonėms mokytis ir ruoštis, atitiktų tam tikrus standartus ir kad, žinai, nesigautų, kad dabar kaip, žinai, pasiruošiau kontentą su ChatGPT, praėjau kažką ir, nu, kad nesigautų toks, žinai, košė makalošė. Ir kad gautų kokybišką turinį. Iš tikrųjų, labai geras klausimas. Tai mes šiai dienai turime virš 130 mentorių ir iki dabar mes kiekvieną patys prainterviuinam, patikrinam ir priemam. Tai dar nėra tokio public sign up, kad aš atėjau, išpildžiau ir staiga galiu pradėti kažkokią tai formą ir galiu pradėti mokyti. Tai su kiekvienu individualiai vis dar mūsų Chief Academic Officer Giedrius, su kuriuom tu kalbėjai, kiekvieną prakalbina, kiekvieną painterviuina, kiekvieną atrenka. Tai žinoma, su laiku tai taps vis mažiau scalable ir nebeįmanoma. Tačiau mes matome būdų, kaip tą galima toliau skėlinti, bet mes turime stiprias labai metrikas, aiškės, į kurias žiūrime, kada mentoriai atlieka savo darbą. Tai mes renkame mentoriaus feedbacką apie mūsų lernerio feedbacką apie mentorių ir panašiai. Ir tas metrikas mes labai akilai sekame. Ir netgi, jeigu mes atsirinkome mentorių, priėmėme jį arba ją ir jie daro savo darbą, visokių situacijų būna, kad kažkas gyvenime pasikeičia ir dėl to darbo kokybės jiems suprastėja.
Ir mes pagal metrikas tai sekame. Ir tada, žinoma, bendraujame su kiekvienu individualiai, bandome tai spręsti. Tai nėra, kad mes tiesiog paleidome žmogų į laukinius vakarus, vadinkim, ir tenais, kažkaip tai ten bus. Tai kiekviena ta interakcija yra akilai sekama. Ir vėl, kadangi mes tą paralelę su Uberiu vis gvildenome, tai lygiai taip pat ir tenais veikia iš esmės. Tai problema yra išspręsta. Aš tiksliai skaičiaus nepatikrinau jų vairuotojų, bet ten nesunku būtų spėti, kad ten turbūt 100,000 jų yra, arba gal arti 100,000, gal 10,000, roughly. Ir jie irgi turi tos reportinimo mechanizmus, jie turi įvairius reitingus ir panašiai. Tai manau, visą tą veikimo principą tikrai galima perkelti į švietimą ir lygiai tokiu būdu skėliant ir turėti vis daugiau mentorių. Tai mūsų golas yra turėti 1 milijoną aktyvių learnerių, vienu metu besimokančių Turing College. Šiuo metu turim 1500 ir tai ta kelionė yra tolima ir ilga, bet vis manom, kad jinai tokia yra reikalinga išspręsti. Ok, dėl metrikų man, žinai, kaip žmogui nuo domenų, tai labai įdomu, tai kokias metrikas žiūri tada realiai, nes aš suprantu tas apie feedbacką, net aš spėju, irgi ten bus sąlyginai skalė nuo 1 iki 10 ar ten 5 žvaigždutėm mane, bet ar turi dar kažkokių kitokių metrikų, į kurias atsižvelgiat, nes man taip kažkaip atrodo, jeigu tu žiūrėtum iš feedbacko, jeigu dar kartais būna ir tas pairingas, nežinau kaip iš tikrųjų vyksta pas jūs tų mentorių, net ten senior team leadų, man atrodo, vadinasi pas jūs su tais learneriais, ar kartais nebūna susiję, žinai, su tais tiesiog asmenybiniais nesutarimais, žinai, kad tiesiog, visiškai nevaibina žmonės, žinai, kaip ta dalis veikia, ne, ir kad natūraliai tada jam iš karto, žinai, feedbackas gaunasi iš karto mažesnis, net jeigu ir geras žmogus, žinai. Iš ko susideda jūsų tas overall vertinimas visos situacijos? Tai labai yra skirtingos metrikos skirtingose vietose. Tai pavyzdžiui, paminėjai tos interactionus, tai mes jos vadinam reviews. Tai yra, kada mūsų learneris atlieka kažkokį tai projektą ir jis tada yra peržiūrimas mūsų mentoriaus, tai yra senior team lead arba kito learnerio. Tai yra taip pat kitas mokinys, kuris mokosi. Ir tuose interactionuose, žinoma, būna tų asmenybinių dalykų, bet bendrai paėmus mes simuliuojame darbo aplinką. Mes nesimuliuojame tokio rožinio pasaulio, kur visi, su kuriais tu bendrauji, yra nuostabus, tau šypsosi, gražus ir geriausias draugas su jais gali būti, nes čia būtų netikra aplinka. Ir aš manau, viena iš švietimo problemų ir yra, kad tu universitete turi netikrą aplinką ir tada peršoki į tikrą gyvenimą, tai yra darbą, ir tada pamatai, kad čia man sėdėti paskaitoj 2 valandas ir rašyti nautus nebepadeda. Arba ten, arba dirbti iš vadovėlio, ar kitaip ieškotis informacijos ją daryti, tai nebeveikia. Tai dėl to mes Turing College simuliuojame darbo aplinką ir dalis to taip pat yra, žinoma, būti profesionaliu ir su žmonėm, kurie tau nepatinka. Sakykim, dėl asmenybinių dalykų kažkokių tai. Tai neturime tame tikrai gilios problemos ir nėra taip, kad tai yra labai dažnas reiškinys, tačiau kaip konceptą mes jį labai stipriai laikome, kad iš esmės tu turi turėti tą profesionalų santykį su savo revieweriu. Ir tai iš tikrųjų padeda ir tai nustato tam tikrus expectationus mūsų learneriams, kad taip pat vyks ir darbo aplinkoje, kad lygiai tas bus ir tokios pat situacijos bus ir dabar aš galiu praktikuotis jas, išmokti juose būti ir dėl to tampi geresnis, kada tau iš tikrųjų realiam gyvenime reikia tai padaryti. Tačiau metrikos kitose vietose tai irgi yra įvairios, žinoma, sekam tos tradicinius NPS, CSAT ir panašiai. Tai tenais yra tos visos metodologijos, kaip jos yra trekinamas ir nieko labai neišgalvojam naujo ir inovatyvaus. Ir žinoma, sekame pačių learnerių metrikas jų mokymės. Tai vienas svarbiausių dalykų, ką matome ir stebime, tai yra jų pastovumas besimokant. Tai yra, kad nebūtų didelių tarpų, kuomet tu nieko nedarai. Nes informacija labai greit pabėga iš galvos ir mūsų kūnas yra protingas ir jis galvoja, kad man nebereikia šitos informacijos,
aš metu į šoną ir nebesaugau, nebeužimu vietos galvoje. Tai labai natūralus procesas, tai dėl to pastovumas mokymės yra viena svarbiausių metrikų iš tikrųjų mūsų lerneriams. Okay. Šiaip norėjau iš tikrųjų klausti, ar matuoja tokį dalyką, nes iš vienos pusės, žinai, net ir to lernerio rezultatas priklauso, kiek jis laiko įdeda ir net ne nuo jo mentorių, žinai, iš dalies priklauso. Tai, ačiū už šitą atsakymą prieš visą. Ok, tada man dar įdomus yra dalykas iš tikrųjų apie bendrai kursus, kaip jūs naujus kuriate, ne? Nes berods prieš dabartinį jūsų naują tą AI engineeringo kursą buvo data engineeringo kursas. Tai va, kaip jūs atsirenkat, į kurią sritį fokusuotis ir ar tai yra susijęs su ta, kas ant bangos, kaip dabar būtent tai yra visi LLM, AI-us, ne? Tai ar tai yra susijęs su tuo poreikio patenkinimu, ar jūs turite dar žiūrėti kažkokį tokį pilnesnį pathą, nes lygtais prasidėjo analyst, pirmiausiai buvo kažkas tokio, tada engineeringas ir dabar AI-us. O tai natūrali seka, kaip tas dėliojasi? Jo, tai vienas iš esminių sprendimų, kuriuos mes priėmėm labai ankstyvai, tai nesiblaškyti per skirtingas temas. Tai mūsų kryptis yra labai aiški duomenyse, bent jau šiai dienai. Mes turime, žinoma, ir digital marketing, kas ir paliečia duomenis, bet turime ir web development. Tačiau pagrindinė kryptis yra labai aiški. Ir jinai mums padeda būti labiau fokusuotam, turėti mentorius, kurie gali būti naudingi skirtingose kursuose plačiau. Bet iš toliau pažiūrėjus, mes esam švietimo institucija. Tai mes nuomonės apie tai, ko reikia rinkai, neturim turėti. Nes rinka turi turėti nuomonę, ko jai reikia, ir mes turim galėti prisitaikyti greitai ir suteikti tą paslaugą. Ar tai yra karjeros įgavimo ar jos pakeitimo paslauga. Tai iš tikrųjų naujas programas svarstant, mes ir žiūrime visų pirma į rinką ir ko jai norisi. Pavyzdžiui, mūsų Digital Marketing and Analytics programa visiškai taip ir atsirado. Mūsų komanda iš pardavimų, kuri bendrauja su įmonėmis, vis sugrįžta ir sako, kažkaip visi čia labai nori programos ir matom, kad marketing yra tas gapas ir jos trūksta ir vis pastoviai tą girdėdavo. Tai tokie, vadinkim, paprastai user interviews čia net gali būti. Ir iš to mes supratome tą poreikį, pradėjome į tai žiūrėti giliau ir pamatėm, kad iš tikrųjų yra didelis poreikis ir paleidus tai tapo labai labai populiari mūsų programa. Mes ją kartu sukūrėme su Google ir tikrai buvo labai sėkminga. Tuo tarpu AI for Business Analytics, AI for Business ir AI Engineering programos, žinoma, labai natūraliai, tai yra, kad iš to ateina, kad pasaulis juda tą linkme ir atsiranda vis daugiau poreikio. Tai mums bekuriant jas, dar mes tų dalykų dar negirdėjom iš įmonių, tačiau mes jau bėgam įvykiam už akių, bandydami numatyti tą ateitį, kur šiandienai turbūt netaip ir sunku ją numatyti, link ko jinai eina ypač šiose srityse. Ir dėl to mes kūrėme tas programas, žiūrėdami jau į ateitį. Iš tikrųjų, bet pasirinkimas yra labai natūralus procesas ir jis labai ateina iš rinkos, iš poreikio ir visas stengiamės būti kuo labiau up to date tuose temose. Bet kaip ir minėjau, mes iš esmės esame švietimo institucija ir mes turime turėti galimybę servint įvairius marketus ir įvairius poreikius juose, jeigu pasaulis pakrypsta tą linkmę. Okay. Ir tada iš to man natūraliai klausimas skiriasi, kaip pas jūs pasistebi, pasimato tas tiesiog žmonių vieno padidėjimas ar sumažėjimas, kai nutinka tam tikri įvykiai. Tai vienas iš pavyzdžių, tai yra vienas iš didžiausių data engineering influencerių LinkedIn, Zach Wilsonas paleido savo bootcampą. Tai man įdomu, ar tai atsiliepė jums kažkaip, ar buvo nepersidengiančios auditorijos ir tada, žinai, tiesiog nepasikeitė pas jūs niekas, ar yra tokių daugiau signalų, kad, žinai, žmonės atsižvelgia į kitus šaltinius, o ne, ir pasirenka kitus, pavyzdžiui, kursus ar panašiai. Kol kas mes vis tiek laikome labai stiprią nuomonę, kad konkurencijos švietime matome minimaliai. Ne dėl to, kad, sakykim, savo konkurencijos, bet ką noriu pasakyti, gal patikslinsiu, kad vietos užtenka visiems, nes yra be galo daug žmonių ir nuoširdžiai visi turėtų mokintis. Visiems reikia tobulėti, visiems reikia kažko tai apsimti. Tai jeigu kažkoks tai žmogus ir
apsimtų tą bootcampą, kurį tu paminėjai, tai niekaip nesuvaržo to pačio žmogaus ateiti pas mus vėliau ir mes net labai skatintumėm. Ir mes nesakom, eikit tik pas mus ir niekur daugiau, vietos yra visur ir visiems. Mes labai stipriai tikime, kad švietime yra per mažai vietų kokybiškai mokytis ir mes labai džiaugiamės, jeigu yra kitų mokyklų, kitų bootcampų, kurios daro tai kokybiškai. Mūsų didžiausias competitionas mes esame įsivardinę, kad tai yra self-learning. Reiškia žmonės, kurie nusprendžia, aš išmoksiu pats. Nes iš tikrųjų internete yra be galo daug resursų, yra visas materialas, kurio tau reikia ir laikai, kada universitetai buvo stiprus dėl savo bibliotekos, jau baigėsi. Nes dėl ko ir būdavo, yra didžiulė biblioteka, reiškia be galo daug žinių mes esame čia sukaupę ir tu būdamas universitete gauni access į tas žinias. Digital pasaulyje, kada prasidėjo bootcampai, irgi buvo to versija, nes žmonės kurdavo naujus kursus ir sakydavo, mūsų kontentas yra geresnis. Dabar perėjus tiek metų, iš esmės tai nebėra problema, nes visą kontentą tu gali rasti online. Problema tampa kitose vietose. Tai yra atsirinkimas kokybiško kontento, kad jis tikrai būtų naudingas tai, ką tu matai, optimaliausio kelio radimas iki savo tikslo, nes tu gali labai daug laiko praleisti visko mokinantis, bet galbūt tau nepadės būtent gauti vienos pozicijos. Ir galų gale bendruomenė aplinkui, motyvacija, paskatinimas, priežiūra, pagalba ir panašiai. Tai visi va šitie key dalykai, kurie mes manom yra labai svarbus renkantis, kur mokaisi ir kaip mokaisi. Tai dėl ko mes labai žiūrime į tai, kad vis tik competitions mums daugiausiai yra self-learning, nes labai protingi žmonės tikrai gali patys atlikti savo mokymąsi, tai bus tiesiog mažiau efektyvu, galbūt neturėsi bendruomenės, su kuria tai darai, ir tiesiog daugiau laiko praleisi ieškant kontento vietoj to, kad tau yra padėta viskas ant lėkštutės. Bet taip tiksliai atsakant į tavo klausimą, tai nepajautėm. Turbūt jokio impacto, bent jau viduje tai tikrai nebuvo diskusijos, kad žmogus paleido bootcampą ir pas mus stipriai sumažėjo dėl to aplikacijų. Okay. O man tada natūraliai dar kyla klausimas, vis tiek, jūs didžioji dalis yra vis tiek susimokė už tą kursą, ne, ir tada pas jūs ten girdėjau, kiek Giedrius paskaitėm, pas jūs net ir pabaigimo reitas, ne, žmonių, kurie iki galo išvažiuoja, ten 9 kažkiek procentų. Nenoriu sumeluoti, bet man atrodo beveik visi, kurie komitinas. O nebandėt, negalvojat idėjas pilotinti tą, pasižiūrėti, kaip veikia, jeigu dalį kažkurios kurso, pavyzdžiui, nemokamai paleistumėt. Identifikuoti, kas iš tikrųjų žmonės drivina, ne, pas jūs pabaigti tą kursą iki tiek, o ne ir freemium versiją, pavadinkim taip. Ne. Ilguoju laikotarpiu tai tikrai taps daug įdomiau mums kaip kryptis vien dėl unit kostų. Tai reiškia, nes mes turime galėti raninti švietimą labai pigiai. Tai yra viena iš mūsų core metrikų viduje. Tai reiškia, kad mums labai daug nekainuotų. Tai freemium modelyje tada jau ten turbūt skaičiuojas, ar tau pigiau yra acquiring userių, kuris susimoka, arba ateina kažkokiu kitų funding būdu, ar tau pigiau yra, yra nemokamai, sumoki už jų švietimą pats ir tada su ta konversija žiūri, ar jie perina toliau, ar ne. Tačiau vienas stipriausių mūsų modelių, pats stipriausias dabar, ir yra government funded studijos, ir ypač Lietuvoje, ir mes turėjome tą stiprų augimą, ir jisai atsirado su valstybės programa kartu, kuri padengia tavo mokymus kaštus. Tai iš esmės žmogui tai tampa nemokama. Tai nes jie nesumoka. Žinoma, ten yra įsipareigojimų, užimtumo tarnyba iškelia įvairius klauzus, ką tu turi atitikti, kad tu gautum tą finansavimą, tačiau tu kaip ir nesusimokai. Žinoma, turime žmonių, kurie susimoka, bet mes esam identifikavę, kad bendrai Europoje žmonės yra labai įpratę švietimą gauti nemokamai ir manome, kad šitas modelis bus vienas mūsų svarbiausių judant į ateitį ir dėl to einame dabar į naujas rinkas, kuriuose taip pat yra tokio tipo programos. Reiškia, kada valstybė gali dengti learnerių mokymas. Okay. Na, jo, make sense. Iš tikrųjų, aš galvoju, kas iš tikrųjų drivina žmonės tą daryti. Pavyzdžiui, iš savo perspektyvos, net kai visus tuos Udemy kursus kažkokius kitokius nusipirku,
Aš tada galvoju, aš esu savo įsipareigojęs, susimokėjau pinigus, reikia išspausti viską. Bet jeigu tai yra, tiesiog prieinamas laisvai kontentas, toks, kažkada prieisi, toks nebe prioritetas, aš galvoju, žinai, kiek iš tos, dėl to ir klausimas mano buvo, freemiumą ir panašiai pasižiūrėti iš tikrųjų, ar nėra to iš tikrųjų, kad kai žmonės komitinasi savo pinigais, jų konversijos reitas yra didesnis, lyginant negu tas, tarkim, valstybės finansavimas iš dalies. Ir nebent valstybės tas finansavimas eina su tais klozais visokiais, ką turi pasiekti, tas žmogus natūraliai jaučiasi įsipareigojęs, dėl to jis komitinasi labiau. Ir tai actually tas būna ne jo tas noras gal iš dalies patapti geresniu specialistu, o tiesiog pasižiūrėti, kaip yra kitoj pusėje. Aišku, aš spekuliuoju iš savo burbulo susidarytų vaizdų, tai tiesiog, žinai, man va ta dalis įdomi. Čia panašu, kad, nebus tokio paprasto ir lengvo atsakymo tiesiog visam šitam. Bet efektas, žinoma, jaučiamas yra, kad jeigu žmonės susimoka, tai jie kitaip vertina. Tai čia visada tas egzistavo ir egzistuos turbūt, tai žinoma, dėl ko mes ir ypač labai stipriai dirbame su įvairiais deadline'ais, plano sudėjimų, mokymus ir panašiai, kad žmonės, kada jie gauna government fundingą, kad jie tada irgi turėtų motivaciją ir paskatinimą pastoviai mokytis, kas vėlgi yra labai svarbu, kad tu tiesiog konsistentai skiri tam laiku. Ok. Čia šnekam apie inžinieringą, ne? Čia visai jūsų pakankamai šviežias kursas, man atrodo, čia pernai paskutinį ketvirtį paleidot į gyvenimą. Ir jis pirma grupė pradėjo šį pirmadienį mokytis. Tai čia visiškai šviežiai, čia, žinai, norėjau klausti, kaip sekasi, kaip žmonės baiginėja, kaip čia įsivažiuoja viską, bet čia panašu taip labai ankstyvose fazėse, tai aišku, reikės pasidomėti, kaip sekasi vėliau. Tai įdomumo dėlį man įdomu bendrai, kaip čia, papasakok daugiau apie kursą, kad, žinai, gal kažkam įdomu bus pasižiūrėti, nes man reikia pačiam įdomu iš tikrųjų, kokio pobūdžio tie mokymaisi yra, kokio pobūdžio informacija, žinai, ten nukeliauja. Jo, tai su AI temoje mes turime dabar 2 programas, tai aš jas paraleliai ir noriu minėti, nes viena yra žmonėm, kurie nebūtinai turi gilias techninės žinias, tai yra AI for Business mūsų programa, ir mes turime AI Engineering. Tai yra žmonėm, kurie turi techninės žinias ir tu turi turėti coding experience, kad greičiau tenais gaudytumeis. Tai abi 2 programos padeda žmogui išmokti naudoti AI savo kasdieniam gyvenime, darbe ir tai pritaikyti. Tiesiog tai yra techninio lygio skirtumas, kuriame tai darai. Tai AI Engineering programą iš tikrųjų mes ir einame per visus basicus. Tai yra LLM mokėjimas naudoti, kolimas per API, kažkokia nedidelio fronto padarimas, kad galėtum ten data matyti, ranimas savo LLM, jų locally raninimas, rangai ir taip toliau. Ir galiausiai prieimas prie agent sistemų, chaininimas LLM, actionų darimas ir panašiai. Tai toks labai praėjimas per visą kontentą, ko reikia žinoti, kas vyksta šiuo metu pasaulyje. Ir dėl ko tai yra, mes manom, be galo useful, nes tu gauni labai tokių greitų kursų palyginus visą šitą informaciją. Tuo tarpu AI for Business kurse mes mokiname žmonės, kaip tapti daug labiau efektyviais. Reiškia, jeigu kartais gal turi komandai duomenų analitiką kažkokį, bet turbūt 80% tavo užklausų tu galėtum įsigyvendinti pats. Tai tu tampi greitesnis ir tau nebereikia laukti atsakymą ir panašiai. Tai tenais mes mokiname irgi, kaip naudoti Advanced Excelį ar Google Sheetus, kaip irgi pritaikyti tam tikrus LLM savo kasdieniam gyvenime, SQL basikai, kaip vėl su LLM-ais visą tai daryti, rašyti ir efektyviai generuoti. Nes netgi aš moku SQL, bet aš nepamenu, kada labai ilgą query ar ilgą užklausą pats rašiau pilnai. Man greičiau užtrunka paklausti, LLM-ais man sudeda ir aš ten paseditinu jau, ko man reikia. Tai natūraliai, netgi jeigu žmonės, kurie moka, pats neberašo, tai žmonės, kurie nemoka, tuo labiau to nedarys. Tai ir visus tos dalykus mes sutraukime į tą kursą, kad tu galėtum juos naudoti, būti įgalintas tai daryti ir tuo tu tampi efektyvesnis žmogus ir darbuotojas. Ir mes labai dažnai apie tai kalbam, kad iš esmės, bent jau trumpuoju laikotarpiu, AI jūs nepakeis žmonių ir yra žinoma rolių, kur impactas yra didžiulis.
bet pakeis žmonės, kurie nemoka AI-jaus ir nemoka tų tūsų panaudoti, nes tiesiog natūraliai paimsi engineer, kuris nenaudoja Cursor, nenaudoja ar ten Copilot ar dar kažko, tai ir paimti tiesiog tą, kuris sako, ne, aš savo Vime kodinu ir kodinsiu toliau, žinai, ir čia nieko iš tų nenaudosiu, tai per pakankamai ilgą laiką pradėsi matyti, kad tiesiog efektyvumas drastiškai skiriasi ir natūraliai tai tada atsilieps į tavo galimybę kurti vertę įmonį. Nu, taip. Natūraliai didžiąją dalį boilerplate, tų nuobodžiųjų dalykų tu gali iš tikrųjų su AI lengvai gauti. O man klausimas dabar, taip žinai, kalbėjom apie praktinius dalykus ir dabar toks, o jūs papasakot žmonėm, kas yra behind the scenes apie tos LLM'us, kaip jie yra sukuriami ir panašiai, nes man atrodo, jeigu einant tik iš praktinės dalies, tai ar nenutiks galų gale situacija, ne, kaip dabar mes matom su ML inžinieriais kai kuriais, kad jie nesupranta basic statistikos, jie gali padaryti modelį fit predict ir viskas gerai, o ten ta statistinių niuansų, kodėl vienas modelis geresnis už kitą, jie negali pasakyti, nes tiesiog neturi tų žinių ir jie būtent iš kažkokių kursų arba srities jie netkreipė tą dėmesį, atrodė, kad neįdomu, boring, čia ne kodas, žinai, čia statistika kažkokia ir panašiai. Kaip jūs šitas problemas sprendžiat, kad nebūtų? Statistikos mes paliečiam iš tikrųjų, tai paliečiam tą irgi dalį, bet labai stengiamės žiūrėti tą platų vaizdą. Ir aš manau, šitoje vietoje ir šitiem kursam ir visom mūsų programom mes naudojamės labai stipriai mūsų mentorių tinklu, kuriant jas, turim content leadus tenais, žmonės, kurie kuria mūsų programas, jie ir dirba srityse, tai vat yra pozicijose kaip tu, ten head of data ir panašiai, ar kitose srityse pagal to turinio contentą, ir jie irgi mato tas problemas, vat būtent ką tu dabar įvardinai, 100%, kada mes kuriame, irgi žmogus sėdi, sako, velnias, čia atėjo pas mane 10 žmonių, nei vienas to topiko nesupranta, aš tikrai noriu, kad tas topikas būtų čia įtrauktas. Ir va čia, kaip mes tam protingai begalvotumėm apie kiekvieną topiką, čia yra geriausias fail safe, įtraukti žmonės, kurie iš tikrųjų tada dirbs arba dirba su panašaus tipažo žmonėm, kurie baigia tą kursą. Nes tada tu jauti tas problemas ir pats jas pritaikai. Tai tame kontento kūrimo procese mes tai irgi dažnai labai matome ir dažnai tas atsispindi. Ir ateina seniorai iš savo svečių ir sako, man tai skauda, kada va šito nėra. Ir su viena, ir tokiom specifiniam problemom būna ateina. Ir tada jau tenais Giedrius ir mūsų komanda debatinį žiūri ir sprendžiam įtraukti. Bet čia mums geriausias so far būdas yra ištraukti tas tokias, nitpikinti tas tiny details rinkoje, kurios skauda iš tikrųjų. Ok, nu gerai tada. Tai, įdomu pasižiūrėti iš tikrųjų, kiek įsisavins irgi, nes aš įsivaizduoju, kad pasikoncentracija to turinio yra pakankamai didelė ir iš tikrųjų nėra lengva viską gerai sužiūrėti, bet kiek pamenu pasitin self-paced, tai tu gali tiesiog pasidėlioti pagal šitus čankus, gabalėliais po biškį tą pyragą valgyti, kol viską įsisavins. Ir taip pat mūsų turinys iš esmės yra Git repos. Tai kaip vis tai veikia, kad mes turime, žinoma, mokymas platformą, kurioje mūsų learneriai mokinasi, bet kiekvieno parto turinys yra pulinamas iš Gito. Tai kada tu pradedi mokytis, mes iš esmės nusiklauninam tai, kas yra Git repo dedikuoto parto vietoje ir įdedam learnerių mokytis. Kas reiškia, kad mūsų content creatorius padaro commitą ir už sekundės pradės kažkas mokintis, gauna newest contentą. Ir mes esame turėję situacijų, kada ten vyksta kažkoks Google, ten Gemini eventas, sakykime, ir kažkas announcina, ir STL live checkinasi, žiūrisi ir update'ina contentą ir literally ten po valandos tu jau tai turėsi savo contentą. Tai nėra, kad mes sakom, kitiem akademiniam metam, žinai, nuo rugsėjo mes čia įtrauksime kažkokį dalyką. Ir ypač tokiu metu, kada AI šitaip greit progresuoja ir keičiasi, tai yra be galo naudinga. Tai tas contentas yra update'inamas labai greit ir vėlgi yra content creatoriai, kurie turi tą Git accessą ir jų komitas tolygu visi learneriai jau pradeda matyti naujausią contentą. Tai padarom irgi tą update'inimą jo labai paprastą, labai lengvą, labai greitą procesą. O kaip learneriams su Gitu, nes aš kaip suprantu ir užduotis pasidaro į Gitą, kad galėtų paskui persižiūrėti, o kai tokie situacijos nutinka, ar daug skundų sulaukėt apie kažkokius merge konfliktus, arba kaip išspręsti Gito problemas, nes aš įsivaizduoju, kad dalis learnerių ateina arba
be jokios gito patirties arba labai minimaliai ir tada tokiais atvejais susiduria su pakankamai kompleksiniais dalykais. Jo. Tai iš tikrųjų mes kaip ir nereikalaujam tam pradėti branchant pull requestų daryti taip toliau, tai pakankamai paprastai per partą tu turi savo git repo ir Okay. į ją komitinį, bet tai yra dalis beveik visuose mūsų kursuose. Mes iš esmės turime du būdus - submitinį kontentą į gitą arba submitinį kontentą į drive folderis. Nes yra tiesiog digital marketingė, nu, tau kaip ir gal faina būtų, jeigu mokėtum tą gitą ir turėtum tą know-how, nu, bet iš tikrųjų tai nelabai reikia. Tai mes tada daug labiau supaprastinam ir galbūt tu drive labai daug ir būsi. Tai tu Okay. gauni savo drive folderį, jį įkeli kontentą. Bet jo, iš lernių šiaip negaunam labai tokių pykčių ir tenais, bet nežinau, kiek ten smashed keyboards yra, apie kurias neišgirstam, žinai, dėl kažkokių tai tenais gito nesupratimo, kaip ten stešinimai veikia, ar ten medžinimai ir dar. Okay. Man dar pasidarė natūralus klausimas, ne iš tikrųjų, su tais pačiais LLM-ais, ne? Ar nepastebite, kad, pavyzdžiui, pas jūs kai kurie learneriai naudoja tuos LLM-us, nu, aš nesakau, tai yra blogai, ne, bet kad realiai visiškai viską jie nusikopi-pastina iš ChatGPT, kad tik pasikomplitintų taską vienokį ir kitokį, ne? Kaip pas jūs toj vietoje yra irgi užtikrinama arba pažiūrima, kad, nu, tas fair usage iš dalies, nes, nu, vis tiek mokymosi procesas, jeigu to klai kopijuoji, nu, čia kaip namų darbų nusirašymą. Tipo, prisirašai, ne, bet tau naudos, tipo, išėjo, that's it. Jo, exactly. Tai iš tikrųjų mes labai net skatinam naudoti įvairius AI toolsus LLM'us, naturally, nes tai, ir mes tai mokinam gal galia kai kuriuose kursuose, bet pasaulis ten juda, čia nebeišvengsi. Čia tas pats, kaip sakyti, nenaudo Google, bet kažkam tai ruoškis, ar ten researchinkis. Tai varty knygas tik tai, bet ne internetą. Tai yra rankų surišimas už nugaros ir prašymas plaukti. Tai mes labai net skatinam naudot visus AI toolsus, kuriuos įmanoma. Žinoma, yra ne copywritingo, bet turiuomenį to nusikopijavimo klausimas, vat, kaip tu minėjai. Bet tai daliai mums išspręs labai puikiai tinka reviewsai. Nes kiekvieną projektą, kurį tu atlieki, jis yra pareviewinamas bent vieno mentoriaus ir bent vieno learnerio. Tai reiškia, tu gauni 2 reviewsus iki valandos, ten yra va taip one-on-one, susiskambini, perina per visą tavo kodą. Ir netgi jeigu tu ir kopijavai, ar tu aklai nukopinai nuo ChatGPT kažką tai ten, query ar savo projektą, tu turi sugebėti apsiginti, įrodyti, žodžiu, papasakot, kaip tai veikia. Jeigu tu supranti, kaip tai veikia, valio, super. Galbūt tu ten 5 kart greičiau padarai, bet tu turi sugebėti giliai suprasti, kaip tai veikia. O jeigu tu nepraeini reviewsų, tu negali progresuoti toliau, reiškia, tu esi priverstas suprasti, kaip tai veikia. Tai pas mus reviews mechanizmas labai puikiai tai užtikrina, nes tau neįmanoma tiesiog judėti toliau. O dėl plagiavimo mes šiaip, įdomi istorija, mes šiaip neturėjom jokių toolsų, kol kas, nepriėjo, niekada nebuvo ten problema dėl čekinimo. Ir mes turim ten tokį projektą, kur turime studentų iš vadinkim, ne Europos. Ir vienoj specifiniai grupiai netyčia masinį plagiavimą radom. Ten masinį, ta prasme, 10-15 žmonių. Ir čia buvo šiemet ir mes galvom, pala, tada, jau reikia, reiškia, tų toolsų ir tų įrankių ir taip toliau, nes ten, viskai netyčia, nuoširdžiai ten netyčia pastebėjom. Ir tada žiūri ir mentoriai sako, čia identiškas darbas, kaip aš tikrinau tą, viens per vieną mes tą pradėjom čekint. Tai dabar mes jau turim plagiavimo čekinimo toolsas ir, žodžiu, čekinam, nes ten kiekvieną komitą ten rypau gali matyti. Tai dabar jau tą turim pasidarę, bet natūraliai iškylo tam reikmėm, mes tada tai ir atlikom. Okay. O tada, žinai, man code review yra viena dalis, žinai, ta human touch ir iš tikro, kur gali pasitikrinti supratimą. O yra pas jūs gal planų įsidėti kažkokį AI-based tą vertinimą, kad irgi nuimti tą iš dalies overheadą? Jo. Tačiau prieinam turbūt prie tos dalies, kaip AI jūs keičia patį švietimą. Tarsi, kaip švietimas keičiasi dėl AI toolsų. Kaip ir mes pradžioje kalbėjom, kad labai svarbus klausimai yra scale'as ir mentorių įgalinimas būti efektyvesniams. Ir visą tai sueina tada taip pat į kaštus. Tai AI iš tikrųjų gali tuos dalykus taip pat padaryti.
mes šiuo metu labai stipriai einame linkme su AI įgalinti mentorius greičiau daryti reviews, tarkim. Tai on average, sakykime, jeigu tu praleidi valandą prie reviewso, taip pat mentoriai ruošiasi ir prieš reviewsą, tai nėra tik tai reviewso metu. Jeigu mes galim pagreitinti tavo pasiruošimą ir, pavyzdžiui, jį sutrumpinti dvigubai, tai jau yra nauda ir efektyvumas. Tai kol kas visais tais būdais, bet ateityje aš nematau, kodėl negalėtų reviewsui būti atlikti pilnai AI-us. Tai yra, kad tu turėtum kažkokį, tai žinai, avatarą, kuris su tam šnekasi. Ir vat, Tomai, mes gal tavo iš visų podcastų galim paimti, žinai, balsą, vaizdą, užsitreininti savo avatarą ir sakom, bet duomenų dėdė pas mus reviewsų dabar jau irgi daro. Bet iš tikrųjų, tai tokia ateitis, aš nesugalvoju, kodėl nėra įmanoma. Čia laiko klausimas yra iš tikrųjų ir mes būsime tuo metu best place ją pasinaudoti. Nes jeigu tu vykdai mokymus fiziškai, klasėse, tam prie kompiuterio, tau net nėra kaip pasinaudoti šito pokyčiu AI. Nes tu negali sakyti, dabar AI hologramą pastatysiu. Tai čia dar one more innovation that needs to happen, kad visą tai įvyktų. Tai mūsų atveju mes manome, kad esame labai gerai placed naudotis tom inovacijom ir toliau auginti ir eiti link to 1 milijono aktyvių learnerių tikslo. Fun fact, šitą platformą, per kurią mes įrašinėjom, tai irgi suteikia tą galimybę iš mano video išimti balsą mano, tai aš padarysiu tekstą ir jinai padarytų mano balsą iš karto, kad aš šneku. Tai we're not far away from there. O tai ar gali rodyti, kad čia tikrai Tomas? Užsidėt ranką prie veido, žinai, čia kaip mačiau, vienas kolega turėjo interviu, kur buvo AI enhanced veidas ir būtent interviu praeidinėjo ir jiems pamatė, kad flickerina akiniai. Ir jis sako, ar gali užsidėti ranką virš veido, tai prieš veidą. Ir iš karto atsijungė, nes būtų iškart filtrai, kažkas nuėjo, tai ten toks įdomesnis, žinai, keisas. Yes. Tai mes jau einam į tą erą, kai jau reikės specifinius dalykus sakyti, kad užsidėtų, žinai, kad patikintumėm ar tas. Bet nukreipom biškį nuo to, dėl hologramų, kaip minėjai, tai čia realiai šitoje vietoje dar gaunasi ir fiziniai ribojimai arba tokie sukūrimai, tai realiai skeilinimo irgi iš dalies neišspręs, nes technologiškai we're not there yet. Ir kad padaryti tą hologramą, žinai, kiekvienam asmenišką, kaštai irgi nebus pigiausi. Tikrai mokyklos šito negalės lengvai pasidaryti, ypač valstybinės, kur realiai vis tiek tas finansavimas visiškai kitokio lygio, lyginant su privačiu sektoriu. Bet žiūrint į to, kaip jūs formulavot savo turinį ir tą AI for business, man įdomu, į kurias sritis jūs labiau atsižvelgėt, vien iš prompto pusės, ar jau buvot patys susidūrę su kažkokiamis problemomis arba klausimais, būtent iš tos AI pusės, kad pasiūlė tokį content. Čia labiau iš tos. Dėl kontento, tai iš tikrųjų čia geriausiai tau būtų vėl Giedrių pasikviesti ir vėl jį pakalbinti. Aš net bijau primeluoti kažko, tai, žinai, nes tai mūsų komandoje tas akademik yra visiškai atskiras dalykas ir Giedriaus komanda labai giliai prie to dirba, tai aš dėl to net bijočiau tam tikras vietas ten labai drąsiai aiškinti ir apsimetinėti, kad aš detaliai žinau kiekvieną šitą. Tai, bet kaip ir minėjau, mes atsiremiam labai į tos poreikius ir tie mūsų senior team leads ir atneša tą know-how iš rinkų, sakydami, ko jiem trūksta ir ko jiem reikia. Tai iš tikrųjų labai labai dažnai atsiremiam į tai ir tokiu būdu mes patys mokinamės, patys renkame know-how, ką mes galime kurti ir iš tikrųjų pastebėjome, kad begalė benefitų atsiranda iš to, kad mes turime 130 plus mentorių, kurie yra seniorai įvairiose įmonėse, pasaulio šalyse ir panašiai. Ir kad tu gali tiesiog juos greitai pasičiupti ir gauti kažkokias žinias iš jų. Tai yra insane benefit mum ir juo mes labai drąsiai ir naudojamės. Ok. Man dar, aš puikiai šitą suprantu, ir dėl Giedriaus, čia toks galvau, maža ką gal žinosi, tai dėl to ir paklausiau, nes kaip Giedrius ir pasakoja, kad jis irgi už tos dalykus atsakingas, kaip susižiūri ir tais interviu ir panašiai. Man tada toks klausimas natūraliai, tau pačiam kaip Chief Product Officer, tai kur matai Turing koledžas bus po 5 metų? Kokie planai, kokios jūsų vizijos? Tai artimiausias 5 metais jau be galo mums įdomus bus.
Ir aš labai šiaip taip nenusėdžiu vietoj, vis būna galvoja, nes iš tikrųjų labai įdomu. Tai pagalvojus, tai mes švietime su mūsų, su Luku Benu, mano bendraįkūrėjais, mes jau kartu 9 metai dirbam. Man atrodo, spalį bus 10 kitąmet. Ir tas kelias švietime mūsų bent jau pradžioj buvo pakankamai lėtas, nes vėl, tu mokinies, kaip čia viskas veikia, su kom čia viskas valgoma. Ir paskutiniai porą metų mums buvo pristaikymas ir išmokimas scaling. Tai pirmi du, gal taip pasakysiu, koledžo buvo supratimas, kaip mes čia viską darom, bei suruošimas. Tada mes pradėjom pajausti tą augimą, product market fit atradimą iš verslo pusės ir mūsų skaičiai stipriai pradėjo augti ir 2 metai buvo augam, kaip išlaikyti kokybę, kaip sugebėti turėti daugiau lernerio. Ir artimiausi 5 metai mums reiškia įėjimą į kitas rinkas ir eksponentiškai didesnį scale. Tai gal skaičiu aš taip labai drąsiai nespėčiau, bet per ateinančius 5 tikrai mes jau turim turėti turbūt arti 20 000 lernerių, kurie aktyviai vienu metu mokosi Turing College. Tikrai tai nėra far off. Ir sugebėti servisint tuos žmonės. Iš tikrųjų, labai viskas dependina nuo mūsų user acquisition kelių. Tai kaip tu sugebi rasti žmonės, pirmiausia, kurie gali tą affordinti ir kaip pigiai tai gali pasiūlinti, bet ateinantis 5 metai mums yra nauji marketai. Šiuo atveju eidinėjom šiuo metu į UK ir Vokietiją. Ir tenais yra stiprios tos programos ir radimas būdų mums toliau scalinti mūsų mokymosi procesą, neaukojant kokybės ir išlaikant ją. Okay. O pagal ką renkatės tada, į kurią šalį, pavyzdžiui, eiti? Nes aš vis tiek, kaip ir švietimo sritis, tiek UK, tiek Vokietija yra pakankamai stiprios. Ir iš Lietuvos daug kas iškeliauja, ypatingai UK mokytis, ten Belgija, Olandija, iš tų irgi stiprių universitetų. Kaip sunku tada ten konkuruoti, arba tarkim, koks jūsų bus pagrindinis selling pointas iš tikrųjų žmonėms joininti jūsų koledžą? Tai irgi sakai, žinai, kad tose šalyse irgi yra stiprus jau švietimo kažkokie tai keliai. Ir šiuo metu mes labai stipriai žiūrime į tai, kaip patogiausia mūsų lerneriam gauti tą švietimą. Ir tos šalis būtent jos turi government funding programas. Tai, kad patikslinti, mes dabar turim studentų iš 25 plus valstybių. Turime iš visur, Amerikos ir Australijos ir kiekvienos Europos šalies turbūt. Tai mūsų lerneriai ateina iš labai įvairių šalių. Ką aš turiu omeny, sakydamas įeiti kitas rinkas, tai yra įeiti su tuo government funding modeliu. Nes tu turi jau atitikti vietinės reguliacijas, vietinius įteisinimus ir toliau. Tai kitaip tariant, kad mūsų Vokietijos, Anglijos lerneriai galėtų nemokėti patys, bet už juos užmokėtų jų valstybė. Ir tos programos egzistuoja, mums tiesiog reikia tapti compliant, mums reikia išmokti jom dirbti, gauti licenzijas. Ten labai ilgus kelius, mes jau visus metus dirbam ant to ir tai labai yra kaip stiprus procesai iš savęs. Tai tą turiu omeny sakydamas įeiti į kitas rinkas. Aš galvoju tiesiog, kad daugiau žmonių iš tos pusės pritraukti, bet čia visiškai kitas dalykas, nes biurokratija, aš spėju, Vokietijai ypatingai smagu su vokišku mentalitetu, kad viskas turi būti by the book. Taip, pats dabar jau švietime kažkur spėjau pradėjai vis tiek su savo tais bendraįkūrėjais kartu šitoje sferoje suktis, dar prieš tai buvo. Taip, aproximately kiek laiko švietimo sferoje sukiesi? Tai praktiškai taip jau labai nuoširdžiai, kada pradėjom daryti mokymus, tai ir būtų 2014-2015, kada aš 14 turbūt, bet jau 10 metų kada pats, ir mano bendraįkūrėjai irgi, ir tuo metu, kada aš Olandijoje studijavau ir universitete mes kūrėm tą studentų organizaciją mokint, pradėjom bootcampus, mes ten neturėjom už ką
ką išsimokėti kursų, tai ten as a joke padarėm nemokamai tiesiog ir konceptas buvo įdomus iš tikrųjų, nes ir šitą organizaciją vis dar Olandijoje, Rotterdame sėkmingai veikia. Ir kad tu išmokai pirmą kohortą žmonių ir tada tas kohortas moko kitą kohortą. Tai yra pora žmonių, kurie išmoko. Ir žinoma, mes pamatėm jau tada, kad tau nereikia extreme senior žmogaus, kad mokinti junior. Nes kartais tau reikia pravest, tu mokini ten Pythono lūpus, variable, dar kažką. Nu, čia nėra rocket science. Ir žmogus, kurį ką tik išmokinai, irgi tą patį gali daryti. Ką dabar netgi mes turime kaip konceptą Turing College, kada learneriai reviewina vieni kitus. Jie lygiai taip pat nėra extreme seniors su ten 20 metų patirties, tačiau jie jau gali labai kokybiškai atlikti tą reviewsą. Tai su to konceptu mes tenais pradėjome ir visi kursai buvo tiesiog nemokami, kada ten visi bootcampai kainuodavo po porą tūkstančių eurų. Ir tai tuo metu aš pradėjau dirbti švietime ir Lukas taip pat kūrė mokymosi bootcampą Telšiuose, jisai iš Telšių tuo metu. Ir vat kažkada aš grįžęs gal kalėdom į Lietuvą pas šeimą, mūsų bendras pažįstamas sako, Maro, jums pasikalbėti reikia. Nu, labai panašius dalykus darot skirtingose vietose. Ir vat kai pasikalbėjom, tai beveik 10 metų vis dar kalbam. Tai vat kartu mes dirbam, jau man atrodo, tada gaunasi gal 9-8 metai, kurių mes trysia kartu švietime darbuojamės. Geras, nes aš ir norėjau klausti, kad realiai per tokį periodą tu tiek šilto, tiek šalto turėjai pamatyti. Čia kaip paminėjai, kad vieni kitus moko, man toks iš karto galvoj, geriausias būdas išmokti yra aiškinti kitam. Jeigu tu net nesupranti, tu aiškini, paskui tau galiausiai vis tiek daina, tai lygiai tas pats, man atrodo, šitoj situacijai. Geras. Ir to patyrimo tikrai, kaip ir sakai, žinai, per 10 metų, aš taip juokais netgi sakau, aš ilgiau pažįstamas su Luku ir Benu nei su savo žmona, nes su žmona susipažinom po to. Tai ir tai parodo vis tiek, tai yra santykis, kaip tu bežiūrėtum, kaip tu bedarytum ir turi turėti tam tikrų, kaip ir bet kokiuose santykiuose, santuokoj, turi turėti tam tikrų įpročių, tam tikrų dalykų, kaip stengiasi palaikyti tą bendravimą. Tai aš kaip ir sakiau pradžioje, čia man atrodo, viena pirmųjų didžiųjų mūsų laimių buvo iš tikrųjų rasti temą, kuri mums yra įdomi, kuri yra atvira inovacijoms ir lygiai taip pat rasti vieniem kitus ir pradėti dirbti kartu, nes čia iš tikrųjų yra pakankamai sunkus dalykas ir taip pat, kaip kalbi su kitais įkūrėjais, vienas didžiausių pirmųjų strugglų ir yra ant ko dirbti, tai yra kokius dalykus bildint ir su kuom dirbti kartu, nes vienam dirbti yra be galo sunku. Tai čia šitie dalykai, dėl kurių mes be galo esam laimingi, nes juos labai natūraliai ir greitai atradom. Man atrodo, tas svarbiausias yra dalykas versle yra su kuo tu dirbi. Ką tu dirbi, tu gali išsigryninti eigoje, bet su kuo, realiai tada pasako viską, ar pasiseks ar ne. Ok. Smagu girdėti iš tikrųjų tokias istorijos. Tai, nežinau, pabaigai, tai iš tikrųjų pakalbėjom, man apsišvietė daug dalykų, dabar galvoju, reiks Giedrių kažkada pajudinti, paklausti, kaip jis dėlios kitus dalykus dabar, ką jis planuoja. Tai nežinau, gal, Tomai, turėtum kažkokį palinkėjimą visiems, kurie klausosi, būtent susijusio iš švietimo temos, ne? Tai... Man atrodo, švietime vienas svarbiausių dalykų yra nenustot mokytis ir mokytis patiems, nebijoti to daryti, per daug negalvoti, kaip čia, ar čia ką kiti pagalvos, nes dažnai, pavyzdžiui, eit mokytis taip pat yra dalinis pripažinimas, kad kažką nežinau. Ir manau, labai pavojinga yra turėti tą bijojimą tai pripažinti. Ir bandyti, kaip, žinai, pavyzdžiui, esi sutikime ir kažkokį fancy word panaudoja. Ir tu galvoji, nežinau, ką tai reiškia. Ai, neklausi dar čia, o gal čia obvious tipo dalykas. Bet ne, reikia klausti, reikia aiškintis ir tik tokiu būdu tu ilguoju laikotarpiu tampi labai daug žinantis. Pavyzdžiui, mūsų AI engineeringo programą aš pats pradėjau šią savaitę ir aš ją mokinuosi. Ir taip pat ją praeiti, pamatyti, kažką žinosi, kažko nežinosi, bet visada reikia mokytis ir labai stengtis tai daryti ir ieškoti vietų, kur tai yra smagu. O besimokant, kaip jau kalbėjom, man atrodo, svarbiausi dalykai yra
consistency, tikrai rasti tam laiko ir skirti jį. Ir aš asmeniškai manau, aplinka ir tave supantys žmonės. Mes labai daug istorijų girdim ir Turinge, kada ateina žmonės ir man taip įsiminė pokalbį su viena mūsų lernerė ir jinai sako, aš norėjau eiti į data ir į analitiką ir mano aplinkoje, sako, nieks apie tai nieko nežino. Nu, absoliučiai nulį. Aš ten bandau kalbėti su mama, jai kitas pasaulis, su draugais, jiem kitas pasaulis. Ir man taip smagu buvo, kad jinai sakė, atėjus į Turingą, aš radau tą bendruomenę ir naujų draugų, kuriem tai yra tas pats pasaulis. Ir tada jin pagaliau turi su kuom apie tai kalbėti, pasidalint, aptart latest news ir panašiai. Ir tai irgi mes matom, kad yra be galo svarbu mokymės. Tai linkiu visiems ilgai mokytis, skirtam dėmesio ir yra žmonių aplink, su kuriais smagu mokytis kartu. Tai dėkui tau, Tomui, už šį nuostabų pokalbį. Ir klausytojams iki kitų tinklalaidžių. Ačiū. Iki.